Ir Makovas vėl į priekį. Naurius Petkevičius, baudos aikštelė. Kelia kamuolį. Su Ruso. Bus smūgis kairė koja. Bet Stumbras vėl perima kamuolį. Petkevičius dabar jungiasi tiek Petkevičius, tiek Nazare. Petkevičius baudos aikštelė. Na, bus perdavimas. Tiek rungtynėms į pabaigą pelnytas Aršakijano įvartis. Nulėmė pergalę tose rungtynėse. Ir mėginimas įsitvirtinti priešininkų aikštės pusėje. Basitas. Ataka nebloga. Petkevičius nuošalės išvengti pavyksta. Galbūt dabar kažką pavyks sukurti įdomesnį ir Stumbrų. Yra Džiukinas, kurie prašo kamuolio baudos aikštelėje. Perdavimą prieš Arūną Klimavičių, jo baudos aikštelėje, kurie išstovi ant kojų. Puikus šansas, dar vienas šansas ir dar vienas. Atrodo, kad su tikslu. Matė, man atrodo, spėčiau Oskarą, tačiau šį kartą pavyko nutraukti. Šėkšdos ir Sadausko dvikovo laimi pastarasis. Konikas prieš Vakėlį, prieš du varžovus. Na, šią situaciją išgelbė, galima sakyti. Žalgirio atakalė. Siukas praranda kamulį ir dabar jau gera proga kontratakuoti Ruso. Ir netikėtų posūkių tų rungtynių scenarijų. Na va, žiūrėsim, smūgis. Ir smūgis. Nuo rezultatą, na, 83 berods minutę Andrius Velička turėjo puikiausią progą. Gynėjai Kauno Žalgirio baudos aikštelė. Vėl link Karolį. Bus perdimas Vėžiavičiui. Vėžiavičius kertai baudos aikštelė. Selę galima perduoti kamuolį, puiku! Ir Mikelionis kuris galbūt ir galėtų pagelbėti standartinėse situacijose, tose, kuriuose Vladimiras Čiaburinas sugalvoja įvairių triukų. Čia Noris Petkevičius gražiai žaidžia. Kai dega Kauno Stumbro, jo, jeigu kalbėtume apie Marijampolės Sūduvą, turbūt, kad ne, čia blogai pakeltas kamuolys. Žaidimas su A lygos komanda mane asmeniškai nuteikia optimistiškai ir nemanau, kad net ir pralaimėjus būtų galima kritikuoti panevėžyčius už ką, tačiau užsižaidžia dabar svečių komandos legionieriai. Na, taip, jie yra techniškai, jie yra per toli buvo pasiustas kamuolys. Dabar Senelė bandė sužaisti panevėžiečiai. Ir čia pražanga. Širkšti pražanga. Pasitas vienu lietimu. Nuošalės nėra. Petkevičius smūgis kairė koja. Smūgis gavosi toks. Upsas. Apžaidžia Aleksandravičių, kerta kampą, Klaudijus Upsas į baudos aikštelę ir perdamas ir pavojinga situacija nuslopinta, bet dabar Upsas! Upsas per Kevičius. Timavičius. Petkevičius kaip gražiai prieima kamuolį. Pavojinga, ne taip tiksliai, kamuolys tarsi pakabinamas. Petkevičius. Taip ir yra. Petkevičius nepasiekė kamulio. Ir gražiai prasidėžė Nauris Petkevičius. Ir paskutinės tęsiamos. Vėl Klaudijus Upstas. Baudos aikšteliai. Pusantro karto greitesnis smūgis. Ir prižiūrėti labai iš arti ir nesuteikti laisvės kraštiniams žaidėjams, nes tiek Džordžio Ruso, tiek geresnį futbolą demonstruoja Nevėžis, bet čia štai tokia klaida gynyboje. Trakšelis savajame krašte nespėjo sugrįžti. Visi žaidėjai žino savo funkcijas. Pavelas Kotovas kairiuoju kraštu, perdamas į baudos aikštelę ir čia Nauris Petkevičius neišnaudojami. Dar kartą Basitas. Ir štai taip pavyksta dabar ištraukti. Petkevičius link Basito, ten pavojinga ir į savuosius vartus prieš pat kėdį.
Petkevičius. Į aikštės vidurio Armanavičiai. Šio viską puikiai atlieka. Jo perdamas link Naurio Petkevičiaus. Suspės. Išlaiko kamuolį aikštėje. Labai gražiai žaidžia čia. Na, tikrai sėkmingai rungtyniauja žemesnėme šalies futbolo divizione. Čia Kotovas labai aktyvus jis antrajame kelnyje. Robertas Vežiavičių. Tikaulio trauma ir šiam žaidėjui sezonas jau baigtas. Vis tiek yra žmonių, kurie pasirenka tokį laisvalaikio praleidimo būdą. Žalgiriui Kaludžerovičius taip pat ištraukė kamuolį gerus 30 metrų. Pirmieji labai jauno Stumbro polėje prisilietimai prie kamuolio, bet kito krašto saugai, tarkime, tas pats Mikoliūnas su Ataičiumi pastaruoju metu yra rotuojami. Petkevičius Kotovui. Tas Vežiavičius, na. Neatsimenu, ar yra tekę matyti Robertą Vežiavičių žaidžiantį ne krašte ir ne polėje pozicijoje, tarkime, na, vidurio saugo pozicijoje, bet... for the summer vibes.